Ok. Šiuos tiesiog nulėk ir visus vienas ištaškė. Tvarkoji, bet čia tokia ir mūsų pirma pergalė kelmė žiūrovų šitam žaidime. Galit pasidžiaugti. Kai skinai insane. Padaryk video, kaip reaguoji video su Stonkoine. Gal? Throwbackas biški jau čia prieš metus buvo. A ne, daugiau čia prieš 2 metus buvo, hebra, su Stonkoine tie prikolai. Čia prieš 2 metus buvo. Gal ir galėčiau video padaryti biški throwbacką. Einu nafik. Koks mano skuodas, hebra, jeigu aš dabar nelaimiu, hebra, aš šimtai jums sakau. Jeigu aš dabar nelaimiu, čia yra pizdėts. Čia realiai, va šiandienos viltis ir yra mūsų. Jūs matėt kokį ten hebra, pa picotą kilų turi. Jeez. Sako, parodyti kaip sudaužiai mobo, nu nėra sudaužimo nieko. Ten reikia taip detaliai parodyti kampus šonus, tipo, iš arčiau matos, kad sudaužytas mobas biškai. Bet aš jo tai nesudaužiau ekrano nieko. Kodėl jis nuo mūsų atsiskyrė? Jau prasideda tie duchiškumai individualūs. Bet vėlgi nusileidom taip pat pačio įmanomai. Iškart, tipo, pirmoj vietoj, kaip vat jūs ir profai mėgstat. Keista, dar nieko negirdžiu. Attention. First blood. Alternator here. Bandau ten lūtintis. Bet. Jis mane pagaus. Dabar šarvus gavau. Taip drąsiai jau bėgavo. Supis mane laisvai labai gali. Į galo porą hitšiotų. Three men? What? Three men ten gal buvo kažkas tokio. Taigi ten 3 men, tai GG. Sako, tas drakonas skinas ant triple take, nice. O jisai legendary, ne legendary? Met ten bairis. Opa, aš paimčiau visai snipers. Arba ne. Nereikia. Apsu ne, nes dedas mano snipers tokas dedas, gal ir. Kur jie ten abu taškosi tais atradimais? Taip gre... Ai! Okei! Jis realiai mane iš nugaros jau spamino, aš net nežinau, kad jisai čia yra. Jeez, aš taip normaliai šaudas bičias jau man iš nugaros išbėgo. Come on, hebra. Fuck. Viskai, jeigu su šitų skuodų nelaimėsiu. Nice. Fuh, hebra. Gera hebra, gera hebra. Thanks. Deploy and health drone. Give my shield a recharge. Opa, turbo chargeris. Hello. Ieškojau tavęs. Belė, kiek aš jau to čia amo turiu. Tam, galėjau atsihilinti, nebūt daugų. Neturi drono dar. Pala, tas blogiausias, sakė, snaiperis, bet gal pohai imti vis tiek. Jau nupiso kažkas. 6x'inis. Bet šitas yra čia. Čia klasik.
Ai, dabar pas mane. Pizda, kaip pas mane dabar užsidėjo. O taip darom čia. Nors jūs stumėt, sakau, ant to šešiksinį, sakot, lėčiausias ar ką. Aš žinau, kad man reikia pasheilinti, bet gal ta pana mane pasheilins. Aš vis tikiuosi. Thanks. Optics here. Close range. I need a shotgun bolt. Aš nenoriu naudoti savo healų, ta pana gali mus atheilinti. Nedaug turiu šiaip. Dabar su vienu liksiu realiai. Šitą komandą, sakau, gali mane iškelinti, man atrodo. Turiu turbo chargerį viską. Įmanoma čia užlipti. Ant šito galima užlipti. Kaip jinai ten greit mums sugavo. Man reiktų šildo. Normalus medkitą turi. Jo, bet medkitai tokie lėti, aš neįsidorim tai kaip jas naudot. Kažkoks yra ginklas, ai, yra šarvai, man atrodo, auksinė ar kas, hebra. Ir tada tau visi upgrade ar kas yra dvigubai greitesni. Nu, tipo, tu viską dvigubai greičiau užsidedi, pasidarai. Tas dalykas yra pretty sick. Aš kažkada buvau radęs. Tada yra fun, nes tu gali žiauri greit viską atsihilinti, pasidaryti šiaip fightuose. Tipo, OP as fuck. Bus irgi draugiškas, prakolinsiu info. Aš level 3 sniper stoką turiu. Tai sakau, šitas ginklas legendary ar ne? Mano, tipo, šitas su ragais. Prakolinis, sakėt, fainas. Nėra ką man imti, iš tiesų aš viską jau turiu. Vėlgi, palaikysiu teoriją, galime eit fightant. Jeigu rasit kažką, galime eit fightant. Rajonai sakau, į jetpacks rašyk. Vis tiek nemanau, kad greitai atsiliepsiu. Realiai, jeigu tu propisės gyvybės, tai tu tikriausiai būsi propisės ir šildo, tai Phoenix kitas yra met kito alternatyva. Iš kart viską prašukavo, aš bent jau spėjau, ką pasiėmiau už ten. Kažką pasiėmiau, man atrodo, what the fuck, šildą gal, nežinau. Ar ne, man atrodo, aš vis nieko nespėjau. Sako, sunku rasti legendary šarų. Žinot, ką aš buvau radis, kas buvo tikrai crazy? Kuprinę, man atrodo, buvau radis legendary. What the fuck is that? O tie legendary dalykai yra, sakau, belekas, nesuprasi. Ok, čia biškiai epilepsija, gal perspėjimas, toks biškiai crazy peršokimas. What? Ant mūsų irgi nuleido raketas. Kažką padėt. Ne, davai, kebra. Viskas? Ar apačia kažkas bėga dar? Pasirodė. Nežinau, kas čia buvo, hebra. Nežinau, aš kažką padariau, nes kiek aš buvau visiškai useless. Man atrodo, bent jau pašaudžiau ir pataikiau vieną strėlytę.
Šitas jau ir geras. Helmet here, level 3. Mind those headshots. Reiktų man šarvų geresnių. Contact with target. Blet, seniai. Ne vienas iš jų nėra, ne. Aš jam dar padėjau čia. Kaip mane erzina va šitas dalykas, kai jisai sufokusuoja ar kažkas, jeigu neklystų, nesąmonė. Jis taip lietai veikia, so bad. Žinokit. Worst thing ever. Jis man atrodo paskutinis savo skuodo likęs. Jis pavienis. O, kaip apie pisa. Bele kur pisa pohu. Repeat on last. Opa, kebra. Nupisau su granatą leitais. Va taip reikia ir varyti. Kas čia vyksta? Ko ne čia šaudo? Eik padėti jai. Nice. Jesus Christ, mūsų komanda. Čia belė kas buvo, kebra. Aš nežinau, kaip mes laimėjom. Aš su granatą vieną kilą gavau, galit paplot man. Ajo, reikia. Sako, užsos apkobos nulis damage. Jo, buvo situacija, kur havo, kad siok išdrožiau. Ne, stunkis. Buvo tikrai, ne, nieko nesakysiu. Bet su granata, kas buvo insane. Nežinau, kiek man... Šitą dalyką reikia. Mums tenai reikia varyti, man atrodo. Jis iš manęs iš paskas bėjo, galvoja, gal aš, kodėl aš juo pasitikėjau, bet man atrodo, aš gerą kelią pasirinkau. Tas bičias per tunelius eisi, gali ten nupist, man atrodo. Sako, antrą nakties paplojom dar muzono kaimynai paleidžia. Sen, tik jį čia jonis ar something like that, tūsas gim. Čia paskutinis runas, beje, kebra, aš nemanau, kad darysim ilgiau. Jeigu šito nelaimėm, ai ne, tu palačiai, nebus gal paskutinis, nes jau rimtai mes likom viens ant vieno, bet po tokio smagesnio susišaudimo ir visko. Bet aš nei vieno kilo negavau, tai biškai gėda vis dar. Bet bent jau parodžiau triple take'o gali. Care package kažkas galėjo išsikviesti, dažniausiai išduoda, kad priešai yra kažkas. Tu ten tik asistą gavai. Ne, aš man atrodo išnešiau su granatą. Aš žiūrėjau dar viršų į kill counterį, buvo parašyta, kad mano killas. Asistų šitam game net nėra, man atrodo. Arba knockdownas, arba killas išeina. One or another. Tipo. O jis rado auksinį sniperį. Buvo auksinis sniperis. Pretty sick. Va dabar pasikeitė visus ginklus, shotguno liktis. Gerą pisau jam tokį. Nematau. Šitą action nemačiau, kur jie yra, atsiok pusiau va tuos dūmus, tegu pasiblaškiu biškiai. Vienas ištraukė, tipo. Ok.
Nieko čia nėra. Kur jie yra? Mes vėl prapysim nafik. Smoke out. Au, tiesiog nusnaipinu, okei. Okei, tas vien, mes tiesiog nieko nedarysim, laimėsim. Okei. Šiuos tiesiog nulėki ir visus vienas ištaškė. Tvarkoji, bet čia tokia ir mūsų pirma pergalė, kelbimė žiūrovai šitam žaidime. Galit pasidžiaugti. You are the Apex Champions. Tas dar cover, ar kas tiesiog vienas visus įžudė žlakstį. GG, tipo. Žiūrėkit, aš prisidėjau, negaliu sakyti, bet... Jis galėtų tiesiog rimtai nužudė visus tiesiog vienas. Tiesiog nubėgus visus nachui nužudė. Tai va, ir be jo, man kilo neužskaitė, aš kind assistą tik gavau, bet... Alright, pirmas oficialus streamo vinas. Ta proga, manau, dar vieną nueisim pasibandyti dar. We'll be right back.